Kauno pakraštyje gyvenusios 70-metės kaunietės buto durys antspauduotos. Pirmadienį bute rastas moters lavonas. Apie nusikaltimą policijai pranešė senolės pasigedę giminaičiai. Moteris gyveno su 16-mečiu anuku. Jis giminaičiams ir atrakino duris. Neprisiskambino telefonu, telefonas išjungtas. Pradėjo ieškoti, kadangi žinojo, kad gyvena kartu. Pradėjo ieškoti raktų ir atvykus kaltinamiems raktais, atidarius būtą buvo rastas lavonas. Sulaikytas 16-metis anūkas. Jis buvo neblaivus. Anūkui pateikti įtarimai dėl nužudimo. Kaltę jis pripažino. Tėvų netekusi vaikina, močiutė augino nuo mažens. Nu, gaila. Nu, ta moteriškė šitai vargo augino. Klausykit, be mamos, be tėvo, be nieko. Jau jie atstojo jam į viską. Viską. O dabar va. Kaimynai pasakoja, kad nedavusi pinigų alkoholiui, močiutė buvo daužoma kėde. Iš šios senutis reikalavdavo pinigų, o kad pinigų nedavė į perigį. Tai va tik toks ir girdėjimas. Dėl pinigų, ar ne? Jo. O tai kiek kam tų pinigų jis reikalavo? Gert. Kiek girdėjau. Sulaikytas nepilnametis atskleidė ir galimą bendrininką. Ta pačią dieną pareigūnai sulaikė staliumi dirbantį jau teistą 33 metų vyrą. Preliminariai yra žinomas įrankis, tai yra būties daiktai, nu šiuo atveju kėdė, bet toliau tai bus tikslinama pagal pėdsakus ir žaizduose, reiškia, todėl kaip ir yra įrankis, tik tai dar reikės jį tikslinti, kiek jisai iš tikrųjų, ar jis vienas naudotas, ar dar kažkas. Močiutės nužudimų įtariamas anūkas policijai taip pat žinomas, pradėti du ikiteisminiai tyrimai dėl sukeltų gaisrų savo ir kaimynų namuose. Tie santykiai paaiškės tyrimo metu, kadangi šiuo metu dar ir atliekami veiksmai su antruoju tariamuoju, jis priminys duomenimis nepripažįsta absoliučiai savo dalyvavimo, bet dar yra atliekami veiksmai dėl dar anksti kalbėti apie jų santykius ir apie visas kitas platesnes aplinkybės. Prokurorai teismo prašys abu įtariamuosius suimti. Reporterė Kristina Karlonė, Kaunas.